Sí, el capitero se me lleva a todo. Ai, kto? Kas buvo? Danzas mirė. Kas Danzas mirė? Pats kas valdina jo pop. Hardis, šiaip jau yra kaip išipėsim. Užsus songas toks ass, aš nesuprantu. What? Jis toks ass. On bangs. Jis toks ass. Tu danzai ass. Kaip to šita gitara nepatinka? Čia toks fucking ass songas. Kad buvo kažkas būtas daunas iš čia. Vos nemiriu, kurva. Aš irgi. Ne, come on! Nice. Kad tada aš tiek daug kartų vos nemiriu, blemba. Per kiek atempu perėm? Bibi, eina toj. Bumbu, iš mažiau šimto. Aiktų, na. 115.